pasveikinti sulaukė 2021 kalendorinių metų. Pagaliau, aleliuja, baigėsi tie 2020-ieji. Mes su jumis sveikinamės iš Panevėžio Cito arenos, kurioje mūsų laukia pirmosios televizinės 2021 metų BCF LKL pirmenybių rungtynės. Keisti taisyklės, bet tikėjusi komandos draugo pagalbos. Čia Lekūnas, taip, klysta. Taip, dar viena klaida ir šį kartą jau du Pasvalio pieno žvaigždės. Pradeda rungtynės klaidų serija, o Kailas finalės atsvelno savo penktąjį ir Lietkabelio septintąjį. Jis atrado Lekūną, čia pagūnų, nukykimas į lyg. Lekūnas ir viskas baigėsi čia Hanso Manega, taip numetimu iš toli. Virčio pabaigos, Mirkovičius suranda Amigo, Amigo gražus perdavimas Milutinovičiui ir atsidaro ir nutraukia tą. Geras Virdžio čia perdavimas. Ir gražiai suvaikšto kamuolys šį kartą ataka tikrai su Lietkevičiaus. Epizodas tiesa ir vėl nepavyksta pelnyti taškų. Edgaras Želionis. Petrilevičius čia, man atrodo, pomušė. Nusivylimų šį sezoną Maldūno užtvara Vinalisui ir čia turėjo, manau, Petrilevičius. Žaidimas metimas. Lekūnas krašta Giedraičiui. Ir kamuolys krepšyje, čia irgi fortuna padėjo Giedraičiui. Tačiau vienu ir tuo pačiu judesiu trys sužaidžia efektyviai. Stepautas spėjo grįžti, padėjo komandos draugai. Želionis iš kampo. Taiklus. Edgaras Želionis. Ginamaisiai svečiai vis tiek. Gagičius sukasi metą per Želionio rankas, nepataiko ir čia nesvertas nukrepčio. Mirkovičiaus perdavimo, patakė kamuolys į galvą, Trilevičiai. Varnisas iš toli, pirmieji. Gagičius Gyčiui Masiuliui, Masiulis suranda Margerį Normantą. Po krepšių norėjo kamulio Gagičius, tačiau kito variantą renkasi Normantas ir nesumasi naudoja Lekūnas. Dar vienas šansas, Masiulis prieš Mirkovičių, Masiulis į būdos aikštelę, perdavimas Gagičių, 2+1, Panevėžio Lietkabelis. Nuostolis pieno žvaigždėm, gražus Mirkovičiaus perdavimas, gražiai sujudo kamuolys, nėra pražangos, bet yra 3. Tomo Lekūno taškryba ir pieno žvaigždės tada atkunta. Matėme tokį patį scenarijų, pirmą vėlgi, dieve čia. Džordžio Gagičiaus užtvara. Lipkevičius gauno galimybę iš aikštės kampo, visiškai laisvas. Aukštesnė pavara, daug rimčiau gintis pradėjo šeimininkai. Finalėsas Valinskui ir prisišaudo ir Marius Valinskas. Pradėjus suolo. Gediminas Petrauskas, lieka ant suolo ir Redas Venslovas. Ir Robertas Indrišiūnas. Istorinį epizodą. Viena žvaigždės iki šio mačo vidutiniškai po 8, o iš viršaus Marius Valinsko. Ir jau vos kelios sekundės skiria atakos ir kelinuko laikmačius. Taškai, kuriuos pelno Robertas Indrišiūnas. Geroje, tačiau gražiu kadru mes ir užbaigiame rungtynes. Taip, 84-60 yra galutinis rezultatas.